Žavi ir stipri moteris, kuriai nėra nieko svarbesnio už karjerą. Universiteto pažyba tapusi pavyzdžių daugybei studentų. Tačiau netikėtai paskambinęs studijų laikų draugas, kaip šlikšto, moters gyvenimą apverčia aukštinkojomis. O sutiktas gabus mokinys apverčia dar kartą. Nejaugi jis iš tiesų yra jos sūnus, prieš daugybę metų atiduotas įvaikinti ir likęs tik širdyje. Jauki romantinė komedija, išbandymas dviem. Antrąją Velykų dieną, 23:15 per NRT televiziją.